Sveiki, brangieji. Vieną savaitę per sausio mėnesį mes skiriame maldai už krikščionių vienybę. Ir norėčiau paskaityti apaštalo Pauliaus mintį. Nes aš nusprendžiau tarp jūsų nežinoti nieko, išskyrus Jėzų Kristų ir tą nukryžiuotą. Aš manau, kad Korinto bažnyčia labai panaši į šiandieninę bažnyčią, nes korintiečiai buvo pakankamai susiskaldę. Vieni sakė, aš esu Pauliaus, aš esu Kefo, aš esu Apolo, aš esu Kristaus. Korinto bažnyčia taip pat buvo susižavėjusi antraeiliais dalykais, pametė meilę Dievui, meilę artimui, rūpinosi dovanomis, aiškinosi, kuri dovana ryškesnė, svarbesnė, kuri mažiau reikšminga. Tai buvo bažnyčia, kuri buvo pakankamai egocentriška, žmonės galvojo apie save, netgi prie viešpaties stalo jie skirstė žmonės į turtingesnius ar mažiau pasiturinčius. Taip pat tai buvo pasišventimo stokojanti bažnyčia. Nes žmonės kivirčiojosi, pikosi tarpusavyje, netgi teismuose aiškinosi tarpusavio santykius. Šventasis raštas mums kalba, Dievo žodis mums byloja, kad tiek Senajame testamente, tiek Naujajame testamente mes negalime sudėti vilčių į žmonės. Seno testamento metu buvo daugybė pakeltų herojų ir didvyrių, Abromas, Izokas, Jokūbas, Juozapas, Mozė, Dovydas, Saliamonas ir kiti. Ir visi jie turėjo ydų, visi jie turėjo silpnumo ir kiekvienas iš jų nuvylė Dievą, nuvylė Dievo tautą, nors jie buvo Dievo pašaukti ir apdovanoti žmonės. Tad apaštalo Pauliaus mintis ir sentencija, kurią aš perskaičiau pradžioje, išlieka labai svarbi, kad Paulius sako, aš nusprendžiu tarp jūsų nežinoti nieko kito išskyrus Jėzų Kristų ir tą nukryžiuotą. Broliai ir seserys, mes neturim kitos vilties kaip tik Jėzų Kristų. Mes neturim kito skelbimo kaip tik Kristų, mes neturime kito išgelbimo, kito paukoto Dievo sūnaus vilties kiekvienam iš mūsų, kad mes galime pasikeisti, kad mūsų širdis gali būti atnaujintos ir kad mes galime paskutinę dieną būti prikelti, tik tai Jėzus Kristus. Tad aš sutinku, kad čia vienybės savaitė mes, žvelgdami Kristų, galime susijungti draugė, broliai ir seserys, iš skirtingų bažnyčių ir tradicijų ir sakyti, taip, viešpatie Jėzų Kristau, tu reikalingas mums, tu mūsų viltis, tu mūsų išganimas, šaukiamės tavęs ir sakome maranatą, sugrįžk viešpatie Jėzų. Būkite palaiminti kiekvienas, kas pasitikite Jėzumi Kristumi.